Dar sykį priminsiu, kad čia startuoja nuo 14-mečių, tai yra patys jaujausi mūsų podiumo įskaitų dalykai yra tie, kad yra 14 ir jaujausiai yra 70+. Įvairiaus amžiaus dalykai, kuriems iki starto lieka 1.5 minutės. Paplotų ir palinkėtų sėkmės mūsų dviratininkam, nes jūsų lauksim išmokę su plojimais finišą. Ir net po to sėkmės, kai bus tikrai sunku, prisiminkit, kad finišas artėja, nugalėkit savo nuovargį, tą laikiną galbūt silpnumą ir kovokit iki galo. Svarbiausias ir yra tas noras nugalėti save, o kai nugalėsi save, tai žiūrėk ir varžovus. Toje greitoje finišo sprinto tiesiojame sugebėsim. Starto lieka 20 sekundžių. 15 ir to įskaičiuojam. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.